Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai. Šiandien pas mane svečiuose Danielius. Turbūt nereikia jo pristatyti. Iš tie, kas žiūrite Vaido Lėkštučio laidas, turbūt jau pažįstate jį. Ir šiandien kažkaip aš galvojau, reikia pašnekėti tokią temą, nes man užkliuvo toks video, kurį žiūrėjau kanale neredaguotą. Turbūt matėte tą kanalą, ten daugiau toksai konservatorių kanalas, ten toksai kaip ir prokarinis, bet ten būna įvairių pašnekovų ir man užkliuvo vienas video, kuriame Ignas Vėgėlė įnešė tokią kaip temą, kuri tikrai man buvo netikėta išgirsti iš jo. Ir jie kalbėjo apie visą tą pagalbą, kuri eina iš Lietuvos per įvairias VŠI į Ukrainą. Ir kada Ignas Vėgėlė paklausė ir ten įnešė tokią mintį, kad visa ta pagalba yra neskaidri. Aš kažkaip ir suklusau, nes aš vis dėlto galvoju, kad dauguma tos pagalbos eina ten tikrai ne padėti Ukrainai ar Ukrainos kariuomenei ir taip toliau. Tiesiog Ignas Vėgėlė paminėjo tokį faktą, kad jis kreipėsi į mokesčių inspekciją pasitikrinti tos skaičius, faktus ar apskaitą ir gavo iš jos atsakymą, kad jie ten nieko nežino ir lygiai taip pat STT. Ir daug kitų dalykų. VMI, aš dar kartą kartuoju, žiūrėkit, įsiklausykit, ką sakau. Ir labai įdėmiai pasvarstykim situaciją, kokia yra. Taip? Akivaizdu, kad teisinis reguliavimas dėl paramos yra neskaidrus. Tai pripažįsta pats ponas Tapinas žinių radijoje, kuris pasako... Neskaidrus, nes. Žiūrėkit, neskaidrus, nes reguliavimas neskaidrus, aš kalbu. Reguliavimas yra neskaidrus. Nu, aš galiu lysti gilį, bet man atrodo mes... Bet truputėlį, galbūt įlyskim, kuo jis neskaidrus. Bet aš jau greit prisimenu, tai nematom, žodžiu, kur fiziniam asmenim išjudėjo pinigai, žodžiu, iš juridinių asmenų. Negali niekas patvirtinti Lietuvoje, nei VMI, nei STT, patvirtinti, ar yra apskritai parama nutekėjusi fiziniam asmenim. Fiziniam asmenim iš juridinių asmenų, ar parama gavo fiziniai asmenys. Tai yra pagal, jeigu mes kalbam apie pandeminę paramą, į tai, ką aš akcentavau, tai pirmas. Ir antras dalykas, Lietuvoje atsirado reguliavimas kartu su parama Ukrainai, kad bet kokia parama nepelno siekiančiam juridiniam asmeniui, išvardintose valstybėse, ten atsiranda ir Ukraina, laikoma teisėta parama, arba VMI pripažįsta kaip parama. Iki šiol nebuvo nei vieno atvejo, kad užsieniui duodama parama bet kuriam, pabrėžiu, ne valstybiniai įstaigai, ne valstybės įmonė ar kažkam, bet kuriam nepelno siekiančiam juridiniam asmeniui laikytina kaip tinkama parama ir tada gali dvigubą atskaitą daryti pelno mokesčio tikslais. Žiūrėkit, mangi nereikia pasakyti kamerą ir pasiūlyti kolegos įsisteikit Ukrainai VŠI karo zonoj, kuri gali išnykti, susprog dokumentai, sudegti. Ir jūsų pervedimas tam subjektui yra laikomas tinkama parama. Jūs įsivaizduojat? Bet čia, čia yra daug tokių įdomių dalykų, kai aš klausau iš šono. Dabar įsivaizduojam ten kokį nors, nežinau, Kalinausko ar lietuvių batalioną Ukrainoje, kurie gauna paramą ten iš krūvos įstaigų, žodžiu. Tai jūsų manimu čia slypi neskaidrumas. Tai yra labai paprasta išvardinti juridinius asmenis, nustatyti jiem papildomus reikalavimus. Iki šiol Lietuvoje tokio reguliavimo nebuvo. Kodėl? Nes negali Lietuva, kuri leidžia mokesčių tikslais atskaityti dvigubai, reiškia pelno mokesčių tikslais, nemokėti pelno mokesčio, kai duodi paramą ir taip toliau. Iki šiol to nebūdavo, nes Lietuva negali sukontroliuoti tų juridinių asmenų Ukrainoje. Tai jeigu fors mažoras, tai tada apibrėžk taisyklės, tvarka, kokie tai yra juridiniai asmenys, kada jie gali gauti. Tai, kas yra padaryta, tai vertina STT kaip neskaidru, tai vertina VMI kaip neskaidru, tai vertina pats Seimas, kuris priėmė skvarstyti dabar šito pakeitimą, tik tai sako, viskas tvarkoje. Kas inicijavo, pozicija ar pozicija? Aš bijau, man atrodo, pozicija inicijavo, bet pozicija palaikė, priėmė svarstyti ir perdavė vyriausybei duoti išvadas. Okay. Ir taip pagalvojau, gal Danielius kažką galėtų tą temą pakalbėti, nes aš ėjau į Seimo
puslapį ir ten surašyta aibė tų organizacijų, kurios padeda Ukrainai. Čia ir Lietuvos Šaulių sąjunga, nelabai čia aš tik suprantu, koks ryšys tarp Šaulių sąjungos ir pagalbos, ką jie ten daro. Tokia organizacija, kaip renkama parama Kremenčiuko miestui. Oficialus Ukrainos rados partneris, šlovė Ukrainai, kažkoks fondas, maži bet stiprus, visiems tas žinomas Ohmano Blue Yellow, stiprus kartu, prieglobstis Ukrainos pabėgėliams ir aibė daug kitų tų organizacijų ir visos jos kažkaip dirba dėl pagalbos Ukrainai. Tarptautinis, va čia labdaros ir paramos fondas pagalbos sparnas, Ukrainos nacionalinis bankas, Lietuvos raudonasis kryžius, aukok.lt, net ir gyvūnų gerovos iniciatyva. Žodžiu, pilna tų VŠI organizacijų ir visos kažkaip deda save dideliais patriotais, bet po to, kai Vėgėlė įnešė tokią kaip mintį, kad ne visa ta pagalba gali būti skaidri, aš pagalvojau, kad reiktų daugiau tą temą pakalbėti. Tai kas čia vyksta? Ar neaugė ta pagalba vienai par kitai gali būti išgrobstama, ar galima taip mes teikti, kad dalis tos pagalbos tiesiog eina apsukriems, kurie ta pagalba vienai par kitaip gal įsikiša į kišenę, ar gali būti čia tokia versija? Aš išanalizavau tą verslo modelį. Nu, aš žiūriu galimybės, kur galima būtų uždirbti į visokius taip vadinamus startupus, spartuolius, kaip juos ten bepavadinsi. Tai yra galimybė uždirbti pinigus ir aš pateiksiu verslo planą šiem nelengviem laikam, kaip galima būtų tų pinigėlių uždirbti. Ir po to jau jūs patys žiūrovai nuspręsite, gal jūs man padėsite apibendrinti, ar galima ten sukčiauti, apgaudinėti, ar negalima, kiek ten yra visa tai šviesų, kiek tai yra pukuota, kaip pas mus taip teigiama. Mintė sekanti. Visą laiką jums reikia pradinio kapitalo kažkokiam verslui. Tai vat šio laikinė susiklošyti situacija yra tokia, kad jums bereikia padaryti porą video, YouTube'e, kad jūs vat už Ukrainą, kad jūs norit padėti Ukrainos kariam, įvesti apačioje tenai dotacijom, tai yra pervesti pinigėlių sąskaitėlės, kad padėkite ukrainiečiam kokią nors istoriją įdomią papasakoti. Nu, geriausia, jeigu tai būtų ukrainietis, pas mus šiais laikais jų nemažai yra, už kažkokius ten nedidelis pinigėlius jūs jums gali pripasakyti tokių siaubų, netgi iš esmės gal netgi be pinigėlių jums pripasakos tų siaubų į kamerą. Tada atsiras mūsų tautiečių, kurie norės labai pagelbėti, kovoti su blogiu ir apgaulę. Tai vat vienas iš tokių modelių yra uždirbinėti šitai pinigėlius. Jūs po to jau žengsite uždirbę šiek tiek pasirinkę tų pinigų, iš paramos nu, vis tiek turite parodyti, kad jūs kažką darote. Vienas iš variantų galima išsinuomoti prekes vaizdo įrašui. Jeigu turite dar kokių draugų, kurie dirba kokio nors prekyboje, tai net pinigų turbūt nereikės išleisti. Jūs pasiskolinat, nufilmuojat, kad vat, mes išsiuntėme į kažkur į Ukrainą. Galimas daiktas pasakys dabar, oi, koks šlykštynė tas Danielius baisus ir taip toliau, bet tai yra pragmatiškas išskaičiavimas, aš kadangi domėjausi, mano tas išsilavinimas yra ekonominis ir verslo ekonomika, specializacija. Man buvo įdomu nusikaltimai finansiniai, ekonominiai, kurie yra susiję. Tai va tokių situacijų yra ne viena nutikusi mūsų Lietuvoje netgi, nekalbant apie pasaulį, kur yra žmonės visai kaip įmanoma apgaudinėjami. Taigi vienas iš tokių modelių. Kitas modelis yra nuvaryti automobilius per, nu, kaip buvo kadaise savo laikų automobiliai varomi iš Vokietijos į Lietuvą ir pardavinėjami žmonėm pagal užsakymą, tarkim, būdavo tai daroma, arba šiaip nuvažiuoja į Vokietiją, parvaro automobilį ir čia parduoda. Yra galimybė tai padaryti ir dabar. Jūs susirandate keturiais varomais, tai vadinama, pikapą visų reigi, įdedate į OLX puslapį. Tai toks mūsų lietuviškos kelio. Taip, man buvo atsiuntęs kažkokią nuotrauką tenais, kur mašina taip, su lietuviškais numeriais. Pratęsiu. Jūs tenai įdedate skelbimo sekančio turinio
kad jūs parvarysit tą automobilį, automobilis yra Europoje, aišku, rašykite ukrainietiškai, kad automobilis yra Europoje ir už nedidelį pinigų sumą jūs galite jį pristatyti, kur ten reikia toje Ukrainoje, ar ten, sakykime, į Kijevą. Nu, per daug neįsiplėskit, pradžiai į Kijevą, nes biškiai saugiau bus. Kaip suprantu, su tuo pristatymu ten, jeigu atvažiuoji iki Ukrainos sienos, pasakai, kad auto dla перемоги, arba ten... Ir pravažiuoji lengviau sieną. Žymiai lengviau. Nu, pavyzdžiui, yra vaizdo įrašų, kur šitie kariai iš užsienio važiuojantis į Ukrainą kariauti prieš rusus. Lenkijoje jos kažkas nesustabdo ir sako, kur jūs čia susiruošėt, ko jūs čia pas jūs yra COVID-o pasai, ne, sako, pas mus jų nėra. O tai kaip čia taip, mes sako, važiuojam į Ukrainą kariauti. A, nu tai jums ten, Kšištof, hoštutai, ir nuveda jos, kur reikia, sukiša į autobusą ir perveža per sieną. Tai kad tokių yra, yra momentų, kad žymiai paprasčiau. Dar truputį pertrauksiu, nes... Aš, kada Vėgėlė pasakojo, kalbėjo jie tą temą, man užkliuvo toks momentas, kai jis paminėjo, kad aš asmeniškai daug matau žmonių nesąžininkų, kurie yra toje veikloje ir man dėl to kyla tie tos mintis apie tą skaidrumą, apie tos pagalbos skaidrumą ir, ir aš tada taip pagalvojau, jisai aišku ten tų pavardžių neminėjo, bet tas faktas, kad aš pažįstu ten daug tokių nepatikimų ir su kuriais, aišku, nenorėčiau turėti reikalų žmonių, reiškia, yra kažkokie tie žmonės, kurie turbūt dabar dedasi didžiausi Ukrainos patriotai, kurie yra tame biznyje ar pagalboje, negali dabargi sakyti, aišku, ten. Ir galai kaip ir į vandenį, aišku, tokia karinė situacija, jokių ten to, aišku, apskaitų nėra, kas gavo pagalbą, kokie konkretų žmonės, kur jinai nuėjo, žodžiu, yra daug vietos manipulacijai. Su kariniais veiksmais, vat pas mus, mūsų šalyje, su karu ir kariuomenė susijusi istorija buvo auksiniai šaukšteliai. Na, taip, auksiniai šaukšteliai, neatsimenu, kiek ten, už kiek jos ten pirko, bet... Kas norės paieškos, suras greitai. Niekas nesėdo, tik tai bauda gavo. Taip, tai įsivaizduojate, tada visi šaukia, kad taip negalima, kas per nesąmonę turi būti nubausta, reikia represijų, čia reikia, nu, taip negalima elgtis. Tai čia buvo tada, kai nebuvo palaikymo. Buvo auksinėje. Jie dabar turbūt šiai dienai tie šaukšteliai tapo deimantiniais. Tai čia oficialioji mūsų kariniai struktūrai greičiausiai tai vyksta. O tai, kas vyksta neoficialiai, tai vat aš pratęsiu. Yra variantas nuvaryti automobilį, tenai jį parduoti, bet turėkite omeny, viską išnaudokite maksimaliai savo verslo plėtrai ir reklamai. Jeigu jums užsakė automobilį nuvaryti į Ukrainą, jums pervedė pinigus už tą automobilį, jūs jau jį važiuosit, vešite, nufilmuokite video ir įdėkite, kad vat mes mūsų paramos fondas surinko pinigėlių ir mūsų paramos fondas veža vat pagalbą į Ukrainą. Aišku, nes nesugalvokit pasakyti, kad tai jūs darot už pinigus, nes nu, bus negražu. Ir jūs nuvežat tą automobilį, priduodat, nuvežat tenai, paprašykite, kad su jumis nusifilmuotų kariai, kad vat mes labai dėkingi tokiem tai geradariam iš Lietuvos. Tai vadinasi įtraukimas į procesą. Ir kodėl aš taip sakau apie tos automobilius? Aš užtaikiau ant vieno vaizdo įrašo. Kur kovoja, man sudomino tai, kad tai yra Suomių legionierius, kovojantis Ukrainoje ir po apačią eina eilutė, jums geriau iš tos pusės, ne, jo, eina eilutė ir ten aiškinama, ką jis išneka, nes atleiskit suomiškai, tiek kalbų nežinau. Ir tenai pasakojama, kad vat, mes atvežėm čia, tą darėm čia ir jie išlipo iš savo to automobilio visų reigio. Pikapo, jie prasidėjo kariniai veiksmai, atvežiavo BMP 2, tas tai vadinamas terminatorius, pradėjo viską naikinti ir jisai žiūri, sako, oi, mano transporto priemonė susprogo, bėga jau ir bėdavojasi velnės, mano Toyota, ar koks nesvarbu automobilis, aš dar už jį nesusimokėjęs, neišsimokėjęs. Ir aš tada galvoju, o kaip įdomu. Sekantis momentas, kuris, aš jau turiu įtarimų, kad kažkas ten netaip, Kauno mieste, pamatau traliuką su ukrainietiškais numeriais. Prieinu prie vairuotojo, sakau, auto для перемоги треба. Jisai sako, ja не вожу, но ребята возят, sakau, Kaune buvo reikia. Kaune. Taip. Sakau, o kokie automobilių reikia? Sako, žiūrėk pikapą, universalą, nu, keturių varomų pikapą, aha, o sakau, kiek pinigų?
Sako, kaip galima pigiau, nes ribeto samis kydavojus. Vaikinai patys perka tuos automobilius. Ta parama yra ne tai, kad pristato tenai Vėl, ir tai duoda, atiduoda jo. Ne. Ten gal ir eina dalis automobilio, bet procentaliai aš pasakysiu ne visi tikrai. Kitas video, kur kalba legionierius, jis pasakoja apie paramą. Ir jis sako, kad šiai dienai ta parama, nu, tas karinis konfliktas yra puikiai terpė žmonėm užsidirbti iš to konflikto. Ir pateikė pavyzdį, kaip kažkoks vengras. Vengras, man atrodo, ar čekas, nesvarbu. Žodžiu, vienas iš kareivių bando atgauti savo paramą, kurią jam išsiuntė. Jinai dėjo iki Ukrainos sienos. Ir kažkur dingo. Dingo, išgaravo. Tai vat, tai tokių momentų yra. Aš nekalbu, galima būtų surankyti vaizdo įrašus, sudėlioti, bet klausimas, jeigu kas nors nori mum pagelbėti, surinkti tą vaizdinę medžiagą, aš visą tai pateiksiu, tik reikia sukarpyti ir sudėlioti. Nes nei aš, nei Vygantas, nei labai mokam, nei labai turim didelio noro to užsiimti. Galima ten... Jo, bet tai kiek tai laiko tas jo, tą video darys. Va dabar laiko. Noriu pasakyti, kad va tai, ką aš pasakoju, jau yra iš esmės turbūt nebe aktualu. Nes tai aš išsiaiškinau... Jau kalba ir pats Vėgėlė, advokatas Vėgėlė. Trys ar keturios, aš apie tai sužinojau, pradėjau dėlioti vaizdus 3 ar 4 savaitės prieš tai. Tada galima buvo užeiti į OLX ir ten buvo toks rutuliukas ir ten aftolde peremohai. Dabar jau to rutuliuko nebėra. Jau kažkas keičiasi, matomai nebe labai. Matyti jau lipan kulnų, nes matomai, dar yra paklausimai ir mokesčiai, reiškia, jau kažkas pradėjo, nu, ar tai aš, aš apie tai kalbu, nes žiūrėjau video, žiūrėjau, o advokatas jau kalba apie tokius dalykus ir tokia tema kaip ir nepatogiai, čia suabejoti tą pagalbą. Kaip jisai pats sako, aš viskas čia suprantu, čia Ukrainai reikia pagalbos, bet kur yra ta apskaita, nes nėra viskas, eina galai į vandenį ir čia tokia, pavyzdžiui, organizacija, pagalba Kremenčiuko miestui. Kokia pagalba, kur ten jinai eina, kas jie gauna, nu, kas žodžiu, kaip į jodą skylę. Tai va būtent, kas nors bus už tai nubaustas šiai dienai, kai yra toks palaikymas. Ne, gali daryti ką tik tai nori, kaip tik tai nori. Su automobiliais, ne, buvo Ukrainos žiniasklaidoje yra nemažai pranešimo apie tai, kad yra sukčiaujama, kai iš karių surenkami pinigai, kaip, nu, paimami pinigai kaip užstatas. Ir po to tie pinigai dingsta. Tai ir amerikiečiai patys rašo, kad ten kongrese kažkokios jau komisijos kūriamas, kur mūsų pagalba, nes jie ir mato, kad juodoje rinkoje yra. Ir patys tie Lietuvos administratoriai įkliuvo, nes Europos komisija ten kažkokį irgi skandalas, kad kompensuoja ten kažkiek, jeigu perdada Ukrainos kariuomenėje kažkokią ten techniką, jie kažkaip tenais surašo ten tas sumas ir dabar skandalas, kad jie surašo sumas didesnės, negu iš tikrųjų ten verta buvo. Ir aišku, visą tą Lietuvos administratoriai neįtė, jie jau tarp savęs pjaunasi. Ir aš tikrai nebijoju, kad tie Lietuvos administratoriai per schemas, per įvairias schemas dalį tos tų sumų kažkaip sugeba įsikišti savo kišenę. Aš tom tai nebijoju. Aišku, tos schemos yra gana, kaip nu, ne tai, kad sudėtingos, bet jos yra tos schemos. Mes pratęsim tą mano verslo planą ir prieisim, ten irgi yra dar įdomių niuansų. Taigi, su automobiliais, ne, galima dar rinkti paramą, pirkti visokius termovizorius, naktinio matymo žiūronus ir visa kita. Tai vat jūs prisikraunat pilną mikroautobusą ar ten džipą tų daiktų, nuvežat tenai ir ten juos realizuojat sėkmingai. Nes tam pačiam laikse vis dar tebėra prekės peremohai, pergaliai. Jau žeinat, pasirinkat, ką ten norit ir ten galit prekiauti. Aš kažkaip galvojau, turėtų naiviai galvojau, kad tą, kas surinka, tiesiai eina į frontą, atveža iš Tašyti dalyną. Taip galvojau. Bet iš tikrųjų yra, nu čia viskas naivoliams yra taip padaryta, kad tie naivoliai, reiškia, galvotai ir tie žmonės, kurie tikrai gerai skaitinimais duoda tas paskutinės kapeikas. Sakykime, ne naivoliam. Išdurti. Gaunasi, kad jos išdūrė tie gudresni. Ne naivuoliam, o tarp optimisto ir pesimisto, nu, sakykime, optimisto ir naivuolio yra labai nedidelis skirtumas. Jie iš esmės yra identiški žmonės. Skirtumas tik tiek, kad pesimistas yra šiek tiek geriau informuotas.
Tai vat, kai pradėjau rinkti informaciją, išlindo vienur, kitur, aš pradėjau galvoti, kad kažkas čia negerai. Iš esmės, pirmas buvo ženklas, kai vienas iš tokių pažįstamų, 10 vanduo nuo kisėliaus, labai veiklus žmogus, verslininkas atėjo, jis bando kažkur įsisukti, kažkur uždirbti pinigų, niekada gyvenime pas jį nebuvo jokių minčių apie politiką, patriotizmą. Taip. Apie kažkokius teisingus dalykus. Ne, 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 visada būdavo kišeniniai interesai ir visada... O dabar patriotas? Ir po to žiūriu, kad Facebook'e jisai dedasi stories, kad jisai važiuoja ten į Ukrainą, veža paramą, kaip tu čia dabar? Nuo kokių laikų tu čia pas mus pasidarai toks idėjinis? Na, taip, taip. Ir aš pradėjau stebėti ir pradėjau galvoti, pala, tai ten matomai yra iš ko uždirbti, jeigu jisai taip daro. Taigi, tęsiam toliau. Vienas momentas, tai vat jūs pradėjot klausti, kokiais būdais ten tie pinigai plaunami, nu, dingsta, ne? Čia aš pamačiau vieną iš irgi paramos fondų, LDK palikonis. Nu, silpnopročiai panašu, bet, nu, tebūnė. Tai vat jie LDK palikonis buvo įsidėję nuotrauką, kur jie ten įmonės, kurios prisidėjo prie Ukrainos pergalės. Ir ten tų įmonių plakatai, jie kartu su jais nusifotė. Ir aš tada prisiminiau vieną istoriją, kuri buvo su automobilių sportu. Tuksime, verslo modelį su automobilių sportu, bet tų istorijų buvo begalė. Viena iš tokių garsiausių buvo Sportline įmonė, kuri plovė šitos politikų pinigus. Po to 2009 ten didelis, man atrodo, teisinis aiškinimas, jis buvo, vieną kvailiuką pasodino, didžioji dauguma visų tų nusikaltelių pabėgo. To istorijoje, man atrodo, dalyvavo Maldeikis, Maldeikienė. Tai vat, tai mintis kokia yra? Verslas yra viešojo paramos įstatymas. Aš galiu klysti, aš jau seniai nebesigilinau, bet mintis sekanti buvo tada. Yra paramos įstatymas, pagal kurį tu viešai įstaigai gali pervesti pinigų sumą ir nuo to sumos ten trečdalių susimažinti savo pajamų mokestį. Labai primityviai aiškinu, nesigilinu į detalės, mum dabar mes nagrinėjom schematinę... Žodžiu, apsimoka remti, nes... Taip, gauni atgal. Tai būdavo sekančiai su automobilių sportu, perveda ten 3 tūkstančius, ne 3, ten 15 tūkstančių, ten 5 tūkstančiai, nu 300% iš esmės likdavo kišeniai pas sportininkus, likusius gražina atgal į įmonę. Įmonė išsigrindino, turi grynųjų pinigų apyvartinių, sportininkai irgi laimingi. Valstybė irgi patenkėta, nu, o ten taip vyksta. Ir aš kai pamačiau ten tos banerius, galvoju, o tai turbūt tos įstaigos, kurios renka tos paramas, jos yra VŠI. Jeigu VŠI, reiškia, jas gali paremti, jeigu gali paremti, reiškia, gali susimažinti mokestinę naštą. Ir kaip čia vyrai pas jūs viskas nuostabiai gaunas? Nėra nemokama sūrio, reiškia, nėra. Aš nežinau, aš negaliu garantuoti, tai turi įrodyti tyrėjai, tai va čia jum, mėlėjai tyrėjai, kur kasti, į kurią kryptimį ir kaip tai veikia, nes kartais būna jie žiūri, bet neaišku kur. Tai va, tai va aš taip įtariu su valstybė, irgi yra, jos įvašyta vasarašą, permeta pinigus, išsigrynina, iš kitos pusės... Ne, per tos VŠI tai schemos tikrai yra, aš tai neturiu jokių vizijų, bet... Netgi mūsų šių dienų sportininkų, nu kaip šių dienų, aš taip jau kokį dešimtmetį su jais nelabai sueinu, su tais, kurie tokie dideli sportininkai, bet prieš dešimtmetį tikrai dar schemos buvo veikiančios. Nes aš su vienu važiuoju ir pasakoju apie vieną mūsų tokį didį lenktynininką ir sakau, kad nu, labai negražiai atsiliepiu apie jį, ne žodžiais, bet principais, kad sakau, vat, jisai kišininkas, įsukčius, tas anas, sako, kodėl tu taip šneki, nu sakau, važiuok, va, dabar va, ten dalyvavo ir kam, kodėl va, ten yra ant jo tokios tai įmonės reklama, nu vat kam ten. Jis pasėdėjo, patylėjo ir tokio momentas būna, aš suprantu, kad žmogus toj kažką pasakys tokio. Ir jisai sako, nu jo, jo, mes irgi su juo turim schemutę. Vargščiai Ukrainai, įdomu, patys ukrainiečiai ten pas savęs kelia tuos klausimus, ar visa ta pagalba, kurie ateina pas mus, ar mes ją gaunam, ar ten jie išvogė tie, kurie aukščiau dalyvauja tose schemose. Netgi
žiniasklaidos priemonėse karts nuo karto išlenda tos istorijos skandalai, kaip pavyzdžiui, dingo neperšaunamos lėmenės kažkur. Taip. Tai juodajame internete, jeigu patys amerikiečiai sako, mes matome rimtus ginklus tenais. Reiškia, tai, tam aukštam lygį jie sugeba, tai čia tiesiog... Šitas vienas iš karių, atrodo, anglas. Nu, iš šitų, nesvarbu, žodžiu, kokios jisai valstybės. Žodžiu, gal amerikietis, dabar nesimenu, nes kadangi nemažai žiūrėjau tų interviu, legionierius pasakoja apie Ukrainą ir sako, aš nesuprantu, kaip taip gaunasi, kaip jie sugeba praganyti 3 sunkvežimius su ginklais. Dingo, va sako, išvažiavo mum ginklai ir jie dingo. Tiesiog tie ten aukščiau pagalvojo, kad yra galimybė visą tai paimti. Tiesiog... Aš galvoju, kur galėjo dingti. Nu, vienas iš logiškų variantų, kad yra tie vat, paprasti kareiviai, yra spėspajėgos Ukrainos, yra legionieriai ir yra... SBU. SBU ir yra šitie tokie kaip Azov batalionai. Uh-huh. Tai yra finansinės organizacijos ir iš kur jie gauna tos ginklus. Jie ką nuvažiuoja ir perka už grinus pinigus naujų, šviežius? Ne, jie greičiausiai perka tos, ką jie sugeba nuvaryti, papirkti. Ir... Ja, kaip patys sakau, kad Azov daliniai jau yra Ukrainos ginkluotojų pajėgų dalis ir kaip ten viską gauna, bet faktas vienas, kad internete yra net amerikiečių rimti ginklai. Juodajam tam internete, reiškia, yra labai aukštam lygiai viskas pavagiama. Ir aš taip galvoju. Šiaip, iš yra apie čia, kad iš Lietuvos keletą ten tų džipų jie pavogė, tai aš tom nebejoju, nes nekeltų advokatas, tokia kaip ir nepatogi tema, advokatas Ignas Vėgėlėtų klausimą, aš buvau tarp kitko labai labai nustebęs, jis aišku labai ten švelniai kalba, bet suprantu, kad tikrai, tikrai yra problema, nes kaip jis pats sako, aš matau tenais tame reikale daug nesąžiningų žmonių, žodžiu, niekas tai Ukrainai. Jūs ten pasakėt, kad patriotai, tai vat žodis patriotas, aš tai paskaitysiu, yra momentas, kada jis tėvo draugas atkreipė dėmesį į tai, kad iš kariuomenės jisai padarė tokį pastebėjimą, kad... Bet Šuraivas, Ukrainos patriotas, kaip aš taip papasakosiu, viską paaiškinti. Jis padarė tokį pastebėjimą, kad žmonės girdi skirtingai. Nu, pavyzdžiui, pavyzdys buvo toks. Sako, girdžiu šuo loja, sakau, o, sabaka, lajat, havkait, hav. Sako, ten uzbekas, ne havkait, a avkait, ten. Ir kiekvienos tautybės atstovas vis kitaip tą garsą girdi. Tai vat su patriotu. Žiūrėkim, koks yra momentas. Jeigu žiūrėti į anglakalbį pasaulį, patriot, a person who lives their country and loves, atsiprašau, a person who loves their country and if necessary will fight for it. Myli ir atėjus reikalui kovos už ją. Pažiūrim, kas tai yra... Tai kaip ir aiškiai, patrioto definicija angliškai, jeigu pažodžiu iš... Jos yra keli variantai, aš čia dabar jums papasakojau Cambridge'o variantą. Nes yra, kur pasiruošę žūti už savo šalį, paukoti gyvybę. Taip. Lietuviškas patrioto apibrėžimas. Aš kaip irgi būčiau pasiruošęs, jeigu būtų vis ta tikra tėvinės definicija, bet už Landsbergio režimą, kuris čia pridirbo, aš nesiryščiau. Ne tai, kad nesiryščiau, aš tikrai savo brolius nešaudyčiau. Dėl to taip čia labai yra... Toks lidus reikalas kalbėti ir juridiškai mes Lietuvos piliečiai ir juridiškai mes turime tą Lietuvos administratorius, kurie gali bet ką tau pasakyti, metas laikas ginti tėvynę, nors jie bus pridirbę įvairių reikalų ir čia toje vietoje aš laikyčiau patriotą tą, kuris tai matytų ir darytų atitinkamus veiksmus. Mes nebandykime kažkaip... Gilintis. Ne gilintis, prikurti patriotai kažkokių vertybių, o mes pažiūrėkime, ką kalba mūsų lietuvių kalbos žodynė. Ką sako mūsų patriotas, kilęs iš latiniško žodžio patriota, tautietis, tėvinainis. Tai patriotas yra asmuo, mylintis savo tėvynę ir tautą, pasiryžęs visą paukoti jų labui. Ką reiškia visą? Kitas variantas, tuoj mes pažiūrėsim. Kitas variantas,
patriotas, žmogus atsidavęs savo tautai, tėviniai, pasiryžęs savo interesus paukoti jos labui. Tai va, tai kai dabar mūsų žmonės aukoja pinigus Ukrainai, gaunasi, kad jie Ukrainos patriotai. Jie stengiasi ne dėl savo šalies, o dėl Ukrainos. Nes, nu, jeigu tu aukoji dėl kažko, tai tu aukoji dėl, nu, pagal čia, dėl savo šalies. Kadangi jie šventai tiki, kad Ukraina gina... Ne, jie ten iš tiesų, kas ten darosi jų galvoje, labai sunku pasakyti. Nes, pavyzdžiui, va šitas patrioto apibrėžimas, ne, buvo mūsų šalies prezidentas Antanas Smetona. Jis visus metė, viską paliko, pabėgo Jungtinės Amerikos valstijas. Nu ir kaip, jam nieko negali pasakyti. Jisai, nu, pagal mūsų apibrėžimą, jisgi padarė viską, paukojo viską, ką tik turėjo, valdžią, pinigus, namus, viską paliko čia, viską paukojo dėl savo šalies ir pabėgo. Čia tie visi, tie... Bet tai yra svarbu. Jo, tie visi... Nes žmonės... Aš juos vadinu, tais masoniški juokeliai tokie yra, kada jie atvirai tau surašo viską ir... Jo, ir tyčiojasi. Jo, ir tyčiojasi, tai angliškai vadinasi mock the victim. Tai yra šlapius skuduru atvirai vietoj tiesiog šaipusi iš to... Kaip Bidenas, atsistojęs, kaip prasidėjo karinis konfliktas Ukrainoje, sako, mes priversime Rusiją sumokėti. Ne, Rusija už tai sumokės. Mm-hmm. Ir iš tiesų, ką jie turėjo visai tuo menį, tuo metu, kad Rusija turi ten 300 milijardų dolerių vakaruose. Tai vat mes juos visus ir pasiimsim. Jis turėjo menį, ne tai, kad mes priversime juos ten karinę jėgą, juos ten dar kažką. Ne, mes uždirbsime iš to. Jis tai ir atvirų tekstų ir pasakė. Visi tie, kas kvailiukai nelabai moka anglų kalbos, nelabai supranta geopolitiniai toj visoje erdvėje, galvoja, o tai mes, va toj amerikiečiai pridės rankytę ir ten jau bus rusam blogai. Ne, jie tiesiog sako, kad mes tai užsidirbsim, o jum iš to naudosim. Šiaip psichopatų ir yra brožas, aš ne vienoje savo laidoje esu kalbėjęs, kad jie dažnai ištransliuoja tiesą savo memuaruose. Jo, ir labai mėgsta, kaip pavyzdžiui yra Kissingeris pasakęs apie amerikiečių paprastus kareivius, tai yra mėsa mūsų geopolitiniuose karuose. Tai taip yra, tarp kitko, sugavęs baną Facebook'e už tą tikslią citatą. Jie tiesiog tai ištransliuoja atvirai ir tai yra psichopatų brožas ir taip nieko nepadarysi. Jeigu norite suprasti, ką jie mums planuoja, kokie yra ten jų planai, šiaip gerai skaityti jų knygas, žiūrėti jų video. Aš, pavyzdžiui, dabar kars nuo karto ir pasižiūriu Ramanauską video, ką kalba su tokiu Kasčiūnu. Ir jie tiesiog ten pasako tokių dalykų, nuo kurių ten tikrai pagau gaina. Bet jie sako tiesą, tarp kitko, toks Kasčiūnas, neseniai tik sužinau, kad jisai buvo Murzos dešinioji ranka, o Murza buvo ten visiškai ten toks antisemitas. Marzilko, jo, yra, ta visa buvo. Ir pats Kasčiūnas buvo labai prieš nusiteikęs Europos Sąjungą, ką jis dabar sako, tai ten buvo jaunatviški marazmai ir žodžiu, ir tai parodo, kad jie prie, kaip pasikeis kažkokia situacija ar geopolitinė, jie mikliai pasidarys vėl tokie, kad... Jie ten, kur naudingi. Jo, ten ir... Šitas momentas dar apie tą verslo modelį. Kaip įtraukti daugiau žmonių į va šitą visą veiklą, kad daugiau aukotų jums, ne, mes tęsiam tą, va, kaip uždirbti pinigėlių. Labai gerai būtų, jeigu jūs susirastumėt kokią nors karį, kuris lietuvių karį, arba nesvarbu kokį karį, bet kuris va tenai, geriausia, aišku, būtų lietuviškai išnekanti, bet žodžiu, susirasti karį, kuris yra kariaujantis. Ir parašyti jo, kad jis kars nuo kartų įdėtų video. Su žodžiais, kad vat mūsų technika sunaikino ir mums reikėtų kitos, jeigu galite, būkit geri, paremkite, nes mums labai sunku, ir nurodyti ten jūsų tos bendros organizacijos, šiek tiek jam duosite pinigelių už tai ir jis jums padarys kontentą. Kaip pavyzdžiui, tik aišku, gerai pagalvokite apie tai, ką jisai filmuos ir ką sakys. Nu, kaip pavyzdžiui, jeigu jisai užsiema minavimu, tai yra dedas sprogmenis, ane,
nesakykit, kad užsiema minavimu, kalbėkit, kad užsiema išminavimu. Nes minavimas tai yra niekinga ir tai yra negatyvi emocija. Taip. O vat kai jisai gelbėjo Ukrainos piliečius, taip, traukdamas minas į žemės ir po to jas naikindamas. Išminuotojas, išminuotojas. Taip, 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 taip. Išminuotojas. Tarp kitko, čia užsiminė apie tas minas Armaitis, apie tą pačią pagalbą. Va, Armaitis, visi žinote, Armaitis buvęs aro pareigūnas, kuris dabar savo norų, savo noriauja, kariauja Ukrainoje. Jisai save pristato kaip išminuotojų. Nors čia toks momentas dėl tos pagalbos, kur naina ta visa, mes pradėjom kalbėti apie tą vadinamą pirimogą pagalbą. Jisai pats Facebook'e savo rašo, kad mes visiškai nieko negaunam, jokios tokios iš Lietuvos vyriausybės, iš tų visų VŠI pagalbos. Tik tai viskas čia vyksta gražiai žodžiais, kaip sako, mes iš tikro, aš iš tikro sako, negaunu jokios pagalbos ir mes negauname. Jis tai kaip ir kvešinoja tą patriotizmą, tą tokį feikinį, nes tai kyla minčių, kad jeigu toks Armaitis, kuris yra tikrai visiems Lietuvoje žinomas, kuris kariauja, viešai pasiskelbė Ukrainoje ir jisai negauna jokios tos pagalbos iš tų visų VŠI, tai tikrai, kur eina visa ta pagalba? Na, kaip ir sakoma, kyla įvairių minčių. Tai kas liečia tą Armaitį, išminuotoją. Jis nu, neminuotojas, išminuotojas. Jis taip nu, pristato, aišku. Jo, jo, aš biškį pažiūrėjau, užėjau pas jį. Man pasidarė keista, kad va čia va trusai su technika užminavo. Jo, su technika užminavo. Kodėl mino su liemenėlėm? Liemenėlė, nu toks medžiaginės skuduliukai, kad nešiot minas. Na, aš ne specialistas, bet manau, kad... Mano tėvas išminuotojas buvo, ir jis tai... man yra pasakojęs, kaip vyksta. Ne? Ir pavyzdžiui, vienas iš video žiūriu, kad pasakoja, kad va, mes dabar sunaikinom ten 40 minų. Jo, nu gal ir jo, nu matosi ten tos minos, tos tokius šviežius, kažkaip keista man buvo. Nu, rodo po to video, sprogdina. Ir vaizdas susidaro toks, vat kam sprogdinti, kam naikinti minas vidury kelio? Vienintelis variantas, jeigu tu nori iškasti griovį, kad per tą kelią daugiau niekas niekada nevažiuotų su technika. Kad būtų toks griovys, kad ten, sakykime, tankas įkristų ir nebeišvažiuotų. Reiškia, tu darai diversiją tam, kad nukreipti srautus ten, kur tau naudinga. Ir tenai po to tas... paukštelis pakyla ir rodo vaizdą. Ateina kelias link gyvenamosios teritorijos. Iš vienos pusės namai, pastatai, sugriauti, nu, gyvenamoji zona, nieko nelikia. Reiškia, per ten tu su technika nepravažiuosi. Iš kitos pusės laukas. Tai ką tu darai? Sunaikini tą kelią, kad jo negalėtų atstatyti, negalėtų išminuoti ir reikės važiuoti per laukus. Laukai pažliugia, reiškia, technika užstriks. Tada galima bus ją pašauti, sunaikinti, galima ten pridėti minų ir daugiau bus neįmanoma pravažiuoti. Ir va tokių ten tokių niansų buvo, kad pavyzdžiui, va mes šiandien išminavom ten 80 minų, nuimėm ir rodo nuotrauką atseit prieš išminavimą. Jos švarios lauke, pievoj guli. Pirmas lietus ir iš karto matysis, kai nukrenta lašas, jis išsitaško purvas ir ant minos iš karto matosi, kad jinai gulėjusi senai. O tenai matosi, kad jos šviežiai sudėtų. Tai viskas nuotraukas tiesiog perdėjai, sudėliojai žodžius kitaip. Aišku, vienas, kas mane neramina viso šito istorijoje, po sprogimo pas mūsų Lietuvoje čia tą dujotikį kur susprogdino, ir žinant, kokia yra istorija dabar su sienom ir kiek tų ginklų yra dingę, viena neramu, kad už tokias kalbas tie ginklai gali ne tik tenai parama dingsta, bet tie ginklai iš tenai taip pat sėkmingai gali iki mūsų dakeliauti. Sukrišti. Ir kaip pavyzdžiui, dabar visai neseniai vieną žurnalistą susprogdino. Andinų. Sankt Peterburgė turi. Jo, Vladlena Tatarska. Tai va, taip tai... yra. Tai jo, čia tokie reikalai, čia įvairiai. Ir aišku, vat, ką čia pats kalbėjai, automatiškai man toks klausimas, vat, ką pats tu manai, kada baigsis specialioji karinė operacija Ukrainai, kaip manai, kiek jinai dar tęsis, nes įvairių čia tų nuomonių yra ir aš faktiškai ten, mes aplamai, ką mes galime prognozuoti, kad prognozuoti reikia turėti pilną informaciją. Pilnos informacijos, aišku, mes neturim, girdėme tas informacinės nuotrupas, kas, pavyzdžiui, man krito į akį ar kilo įvairių klausimų, tai tokie du dalykai, tai, nežinau, ar tai tos žinios paskleistos sąmoningai, kaip ir
dezinformacija, kaip kažkokia specoperacijos dalis, ar tai yra teisybė, aš nežinau, bet viešoje erdvėje yra trintis tarp Vagnerio privačios karinės kompanijos grupuotės ir Rusijos federacijos generaliteto. Ten pagal tą, ką aš girdžiu, yra tikrai tokia trintis. Ir tas Rusijos strategija, kas pasikeitė per tos metus, irgi būtų įdomu išgirsti tamstos nuomonę. Nes taip, kaip įvyko belaisvių apsikeitimas, kada buvo viešai deklaruojama, kad va, tie visi Azovo nacikai, tie visi tikrai kažkiek tai turės atsėdėti. Ir kada Donecko liaudės respublikoje buvo nuteisti tie kileriai, tie, kaip vadinami, najomnikai, ten tie du britai ir marokietis, buvo nuteisti mirties bausmė, aš galvojau, nu tikrai jie, gal ten mirties bausmė per žiaurų yra iki gyvos galvos, bent 10 metų tikrai jie turėjo atsėdėti. Ir kas įvyksta, Abramovičius sugeba jos iškeisti tiesiog tokiom fantastiniam sąlygom ir jie net neatsėdėjo nei metų. Ir man buvo toksai šokas, aišku, ten įsijungė ir Rusijos propagandiniai kanalai, kurie ten, aišku, turėjo pasite. Ir va, visa ta Rusijos strategija, aišku, tie tos kalinių apsikeitimus dar galima suprasti, kažkiek vis tiek Rusijos federacija išgelbėjo savo kareivių, bet tai, kad vyksta trintis tarp Vagnerio grupuotės ir generaliteto yra faktas. Ar tai yra kaip ir specialiai jie taip kalba, kad gal nėra jokios trinties, yra viskas suplanuota. Ar tikrai yra, kaip sakoma, Rusijos generalitete penkta kolona? Tai ką tu pats manai apie tai? Kaip aš jau minėjau, kad tarp optimisto ir pesimisto yra ten labai nedidelis skirtumas, tai dėl baigties pateiksiu variantą optimistinį ir pesimistinį. Tai kaip, taip, pradėkim nuo optimistinio. Optimistinis tai dais iki Lugansko-Donecko respublikų ribų. Ir viskas baigsis? Taip, ir, nu, nes jų toks oficialus planas yra. Jie, jų tiek tada turės kaimynas bus Kijevo tas režimas, gal tai ne Zelenskis bus, gal bus kitas, bet bus vis tiek tokia kaip ir provokarietiška marionetė, tokia buferinė zona ir kaip Maskvai tai yra kaip ir, nu, Maskva neišsprendžia visų tų klausimų, kurios jinai norėjo išspręsti tą denacifikaciją, demilitarizaciją. Nu, kodėl dabar, jeigu žiūrėti denacifikaciją, demilitarizaciją, jiems visai neblogai solidarė tam sekasi Bachmute. Jie, Ukrainos kariai ir vakarų visą tą civilizaciją, kaip nu, bitutės ant vados. Bet prigamins vėl, dabar sustojo, ten dabar problema. Bet tai žmonių tai nėra tiek tų norinčių. Tie, kas vat, pakariavo iš šitų legionierių, tie, kurie buvo Afganistane, Irake, praėjo ten po 3-4 karinius konfliktus, nuvažiavo į Ukrainą ir tepė slydės. Nes yra tokių, vat, pasakoja, kad nu, taip, nu, vat, kurie... tie, iš tų šalių, vat, tiek tai jų pabėgo, išsigandę, pamatė karinį, realų. Tai čia... konfliktas yra realus, o ne tas, kai buvo vakarietiškai, kai nueina į šalį, kuri nieko neturi ir ten žudo, bet ką daro, nu, vat, į tyrą pašaudyti. Mhm. Tai vat. Tai čia buvo optimistinis variantas, Daina išvadoja Lugansko pilnai teritoriją, optimistinis Donecko. Variantas yra, kad jie Daina iki Lugansko-Donecko teritorijų ribų. Ir jeigu jų niekas neapšaudo iš Ukrainos teritorijos, niekas jų neterorizuoja, niekas jiem negadina nuotaiką, baigėsi. Optimistinis iki negaliu. Greičiausiai taip nebus. Taip jeigu nebus, tik tais vakariečiai toliau erzins rusus, jie bus priversti ir sakys atvirų tekstų, kad mes esam priversti eiti toliau tam, kad išnaikinti tas grėsmes. Vat jeigu... Čia pesimistinis variantas. Čia dar ne pesimistinis. Ai, čia ne pesimistinis. Ne. Čia sekantis po optimistinio. Mažiau toks optimistinis. Kad jie eis toliau ir eis iki Kijevo, eis dar toliau, greičiausiai pasijungs Lenkai kažkokiai formai. Ir pesimistinis variantas – atominis karas. Oi, čia nedaug dėjo. Nes iš esmės viskas eina link to. Vakarai nenori pasiduoti, nenori jungti logikos, nes jeigu jie pasiduos, subirės.
Vakarų ekonomika, vakarų civilizacija, Rusija bus nugalėtoja, susilauks begalės draugų, jau dabar Kinija draugauja su rusais, kad mato, kad o šitie rimti vyrai. Jie pasakė, bahuras padarė. Taip pats manai, kad atsiras vakaruose psichopatai, kurie paspaus tą mygtuką. Psichopatų vakaruose yra visą laiką. Tik klausimas, nes ar jie... Ir porą bombų jau buvo numetę į Japoniją, mes tai žinome iš tai istorijos. Kas įdomu, kad, pavyzdžiui, buvo Manhattano projektas ir buvo... Manhattano? Jo. Taip. Ir buvo tenai jo viduje, kaip amerikiečiai sako, išdavikai, kurie nutekino informaciją Tarybų Sąjungai apie karinį projektą. Aš neatsimenu dabar, kaip jie ten vadinosi, septintukas ar... Žodžiu, buvo, kas bendradarbiavo su... Tarybų Sąjunga. Kodėl? Nes jie žinojo, kas pas jos valdžioje, kokie neadekvatų žmonės ir žinojo, ko iš jų galima laukti. Ir todėl negalima buvo palikti taip, kad atominis ginklas būtų tik Amerikoje. Todėl jie rusams, sakykime, sąlyginai rusams, iš esmės Tarybų Sąjungos atstovom, perdavinė informaciją, bet jie nesakydavo, kad darykite va taip, o reikia daryti taip. Ne. Jie sakydavo, tuo keliu neikite, nebandykite ten, aš dabar neatsimenu, tų cheminių elementų, nes buvo daug visokių kelių ir ten sunkiojo vandens lėtinimas, naudoti lėtinimui elektronų pristabdymui, pasakė, kad ne, ten kelias netinkamas, dar kažkokių buvo istorijų, sakydavo, ko nereikia daryti, ką jau yra padarę ir kas neveikia. Tai vat, nukreipė tinkamą linkmę. Tai vat su vakarais, mes esam, sakykim, taip šiai dienai mažai informuoti, mes esam optimistai galime būti. Nes tai, kas nutiko antro pasaulinio karo metu, kokie buvo priimti sprendimai, kokie buvo įvykę mūšiai ir kokie išeiga to karo, mes sužinome tik dabar. Nes buvo grifas absoliučiai slaptai, archyvuose saugoma medžiaga, niekam neleidžiama buvo prieiti. Kodėl? Todėl, kad dokumentuose atskleidžiama taktiniai veiksmai, dėl kokių priežasčių, kokie susitarimai, kokios, tai yra nuslapta. Tu negali atskleisti savo visų kortų ir dabar mes paimsim, paskleisim mūsų visuomenėje, mūsų visuomenėje tą informaciją atiduos vakaram, vakarai sakys, ai, tai vat, kaip jūs veikite. Todėl dabar tik tais vat, Rusijos federacijoje atidaromi archyvai ir iš tų archyvų eina medžiaga ir dabar tik pradeda aiškėti, kodėl vienoje ir kitoje vietoje buvo pralaimėjimas ar pergalė. Todėl mes čia galime nu, tik tai paviršutiniškai padiskutuoti. Nu, atsakykime dabar, kas vyksta Bachmute. Ne? Nu, jeigu jie kaip bitutės eina ant to Bachmuto, ten tarsi medučių būtų patepta, nu tai gerai, mes jos ten ir malkime. Jeigu Rusijos kariuomenės santykis vienas ten prie 15, vienas prie 20, tai yra puolanti pusė, puolančios pusės, tai yra Rusijos vienam kariui, tenka žuvusių 15 Ukrainos ar ten jungtinių tų pajėgų karių. Nu, visai neblogas variantas, nes pagal senus visus vadovėlius būdavo taip, kad puolant žūsta puolančioje pusėje šešis kartus daugiau žmonių. Taip, o čia dabar jie puldami nužudo daugiau, nei patys praranda. Labai nebloga matematika, tai kam ką nors keisti. Tai gal jie patys ateina, viską čia sumalsim, sunaikinsim, nes po to jau, kai baigsis Artiomovskas, jos reikės gaudyti laukuose ir pievose. Reikės bėgti, kažkur lėkti ir tas denacifikacijos pats pati užduotis bus žymiai sudėtingesnė. Supratau, man logiškai dėliojasi tai taip, kad vis dėlto ten pačioj toj viršūnėje jie supranta, kad brandolinis karas tikrai nieko gero, ir, bet jie tikrai yra pasiryžę eiti iki galo konvencinėme kare prieš Rusijos federaciją. Ir aš pasibaigus tam Ukrainos konfliktu, vėliau anksčiau jis kažkaip baigsis ten toje teritorijoje, gal metai, gal du dar bus, gal greičiau viskas bus, čia visaip gali būti. Aš nemanau, kad anglosaksai, tas amerikiečių Anglijos establishmentas atsisakys to plano, kad aktyvizuoti Lenkiją. Intermarium projektas Lenkija. Lenkijos kariuomenė yra 20-ta kariuomenė pasaulyje. Jinai labai stipriai ta kariuomenė yra keliama.
ten tokie pirkiniai tiesiog yra perkami milijardinės sumas ir ginkluoti iš Pietų Korėjos, ir Abramsai, ir F-16, ne, F-35 naikintuvai perkami yra. Ir Lenkija yra pučiama, ir aš manau, kad tiems anglosaksams tikrai ta Lenkija yra pabarabano ir ją aktyvizuos, ten įvairūs projektai, Johnsonas Geikijevą atvažiavęs, darykite naują sąjungą, Lenkija, Lietuva, Ukraina, Rumunija, tame prasme nauja buferinė zona, ir jie bandys dar vis silpninti tą Rusijos federaciją tame konvencinėme kare. Konvenciniam kare tikrai Rusija gali, jai gali gana sunkokai sektis, nes tikrai tie resursai gana jungtiniai yra tokie kaip ir Rusijai pavojingi. Ar Rusija panaudos taktinį branduolinį ginklą, čia irgi mes nieko nežinome, gal čia tik tai vyksta žaidimas, bet dar vienas momentas, kas mane neramina, tai, kad amerikiečiai pasitraukė iš Afganistano, jie paliko talibams ginkluoti. Aš manau, kad dar jie pakurs ir iš pietų talibams, gal ten pažadėta, kas nors dalis Azijos yra. Ginkluoti jie paliko specialiai talibams. Ką ten jiems pažadėjo, bėgo greitai ir paliko visą ginkluotę. Tokie dalykai taip nesidaro. Ir aš manau, kad vis dėlto jie konvencinėme kare planuoja tą Rusiją palaužti ir plius pakurti iš vidaus ją. Nu, žiūrėkime. O jeigu Rusija kito kelio nebėra, tik tai belieka daužyti taktiniais branduoliniais ginklais visą tą infrastruktūrą, tą elektroniką. Ir nedaug dieve tai būtų, bet kaip čia viskas bus... Aš matau, kad eina viskas link Lenkijos. Aš taip matau. Tai labai panašu, nes visą laiką, vat man prisimenu vieną istoriją iš mokyklos, sėdim klasėje ir aš šiek tiek matau ten, kas aplinkui vyksta ir matau vienas klasiokas, kitą klasioką iš galo, vienas sėdi, iš galo jam sėdintis klasiokas sako, davai, rimka, davai, trenk jam, trenk. Nu, tas rinko. Kurstojo. Jo, kurstojo. Tai visada kurstojo. Kitų. Tolengo sankcijai visą laiką. Ir antrajam pasauliniam kare. Jie ir dabar planavo turbūt sukiršinti Rusijos federaciją su Kinija. Nelabai jiems ten gaunasi. Matyt, Kinai jau supranta, kad jeigu Rusija neatsilaikys, tai bus ir sekantis. Jie supranta turbūt. Aišku, daug dėlą tonkoje, bet... Jie žiūri labai paprastai pragmatiškai. Mes šiaip iš esmės visas įvykius, dauguma žmonių žiūri iš savo perspektyvos. Nu taip, iš savo perspektyvos. Aš taip nedaryčiau. Aš va taip nedaryčiau kaip Putinas. O tu, mielasis, atsakingas už 150 milijonų gyventojų turinčią šalį? Ne. Labai komentatoriai pyksta, kai aš pasakiau savo paskutinėme video, kad Putinas yra taikos balandis. O dievės, jūs ko sako, sutinkam tik su ne šitą frazę. O čia bet, mums reikėtų padaryti kalbą apie rusofobiją. Atskira tema, nes mes jau kaip ir išsiplėtėm, aš čia vis atsistoju, pasižiūriu, ar nesustoja mano tas įrašas. Na kągi, aš nežinau, ar čia dar kažką galime pridėti, kažką pašnekėjom, svarbiausia apie tą pirimogą, kad kažkas tai vyksta, nes klausimus keliame ne mes, taip vadinami marginalai, bet ir advokatas Vėgėlė, jūsų tas mylimas advokatas Vėgėlė, pagalba nėra skaidri, kaip jisai reiškia. Aš dar norėčiau pabaigai to verslo plano, jau kažkas to užsiminėsite, kažkas pasinersite į šitą startupą, taip vadinamą šiaip dabar madingai. Turėkite omeny, kad nuvažiavę tenai, jokiais būdais niekada neatskleiskite savo tikrųjų planų. O ką aš turiu omeny, nesugalvokite pasakyti, kad užduos klausimą, tai kada dabar atvažiavę, oi ne, čia paskutinė kelionė. Aha. Nes jūs ten ir dingsite toj Ukrainai. Nes aš atsimenu laikus, 90-ieji, kai buvo varomi automobiliai iš Vokietijos į Lietuvą, į Rusiją, begalė žmonių dingo Lenkijoje. Vieni gaudydavo... Laukiniai, tie vadinamas laukiniai vakarai, kada 90-ieji, kada taip, gaujų karai vyko. Ne, gaujų, kai jie šitą, nu, pas mus jo šalyje, bet čia daugiau kalba viena apie tai, kad į Lenkiją važiuodavo automobilį, tą į Vokietiją važiuodavo automobilių pirkti su pinigais, tai bandydavo juos išgaudyti su tais pinigais ir atimti juos. O nu, ne visada pavykdavo, nes nu, visgi žmogui iškabinti sudėtinga. O vat, kai jau grįžnėdavo automobilis iš Vokietijos, jeigu Lenkijoje kažkur pristodavo pernakvoti,
tai 90% tikimybė, kad jau tavęs ir nebegrįš. O tai vat būdavo ten jie... Prigazdinsi tos pagalbininkus. Ne, nu, aš pergyvenu. Ne, nu, po to, ką nors ten pradings ir sakys, o, vat, jisai man pasiūlė verslo planą. Aš jums siūlau pilną paketą, kaip reikėtų elgtis ir kaip iš to uždirbti pinigų. Ir, sakau, būkite atsargus, niekada nesakykite, kad tai paskutinė kelionė, visą laiką sakykite, kad, oi, dar važiuosiu, va, ten trys automobiliai laukia mūsų, mes atvešim čia, nes tikrai, nu, o kam į tave paleisti, mums čia tų pinigų turbūt labiau reikės. Tai, na, tai, manau, kad kaip viskas. Šiam kartai gana, tai susitiksime, pašnekėsime tą rusofobijos temą, nes tą rusofobijos temą apie ją reikia labai daug šnekėti, nes Lietuva labai labai sunkiai serga, ir man komentaruose yra kas rašo, kad tai yra ne rusofobija yra, o sako, tokia, pavyzdžiui, Janutinė nėra rusofobija, jinai yra rusų heiterė, žodžiu, taip. Yra, čia aišku, sąvokos yra, galėsime apie tai jo. Pakalbėti. Tai tiek, tai ir norėčiau asmeniškai padėkoti aš Olgai, Lukui, Ernestui, Jelenai, Gražinai, Vaidui, Sauliui, Mažvidui, Viktorui ir Vytautui. Dėkui jums labai. Ir tada ačiū, kad klausėte ir tada iki kitų kartų. Iki. Viso geriausio.